Pažiūrėkime, kaip reikaliukai su tepaliukais. Čia ne ką bulašas, o taip, man jau patinka. Ir kaip ten atrodo viskas kaip ir sausa. Na, jeigu leistų, tai realiai būtų nubėgę. Tai kol kas, žodžiu, yra ledas. Labai gerai. Tikėkimės, taip ir liks. Tai tik tai trūksta dar papildyti šiek tiek tepaliuko, nes nepilna sistema dėžės. Trūksta kažkur pusės litro, biškį mažiau gal. Kadangi savaitgalis tai nelabai čia gavom. Tik tiesiog užsakėm ir laukiam darbo dienos. Šičia viskas atrodo tvarkingai. Išmetimas čia neleidžia gerai. Čia viskas irgi vietose. Nu ką. Šauniai kol kas viskas. Nu bet išmetimas tai realiai mano skonį vis tiek per didelį birbinį. Čia reikėtų bent jau vieną dar ilgą rezonatorių įkalt vietoj šitos šlangus. Tai arba taip ir bus, kas yra puntukė, kai yra du rezonatoriai dabar, tai galima netgi du iš eilės čia vieną ir kitą iš karto įdėti ir tada gali šitą bakelį. Tai tada biški normalesnis garsas būtų, o ne ta tokia skarbonkė, bliau, tokia žodžiu, kuri nelabai man patinka ir žodžiu, jokios naudos irgi neprideda. O toliau, nu tai ką, rankinis veikia, amortikas čia kažkoks tai lyg tai bandytų, jisai čia šlapiuot atrodo, bet toks dar tikrai praeis technikinė ir šiaip dar nėra lavonas. Šičia irgi ta pati situacija. Visa kita šiaip čia irgi normaliai, tai aš net galvoju dabar kas čia. Ai, seliam blokai va šitai, nestebuklingi tokie, bet irgi greičiausiai technikinė praeisim, nes nu viskas ten vietoj, niekas neišsibliovė. Tik tai, kad jie tokie, nu kaip sakant, nestebuklingi. Visa kita kaip ir okei. Čia aišku, šitos suvirinimo siūlės irgi nelabai toleruotinos ir gali irgi technikiniai kabintis, taip kad jeigu čia kažkoks svarstymas jūsų tarpe vyksta, ar čia bus gerai, jeigu tai padaryta, tai geriau normaliai padaryti iš karto, nes žodžiu, problemų paskui bereikalingų prisidaryti galima. Tada ši čia zondas irgi atrodo neleidžia, neturėtų čia leis, nes čia ir taip sandaru pakankamai buvau. Čia tik tai toks biškį tarpelis buvo, tarpinis negavom, aišku, savaitgalis. Tai tiesiog dėjom hermetiko, čia yra permatekso su vario pagrindu. Tai jisai toksai karštesnėm vietom skirtas ir čia buvo visai tarpukas nemažas, tai jau matom laikos, normaliai neišputė. Aišku, tik tą paviršių reikia gerai nusivalyti, kad priliptų kas nors per jo. Taip, o toliau, nu, kol kas žodžiu viskas normaliai. Suvažinėjom čia iš Prienų į Kauną, o kaip mano laikosi tas bumbulas, nu, žiūrėkit, jisai laikosi. Atlaikė kelionę iš Prienų į Kauną puikiai. Na, žiūrėsim su laiku, kaip jam čia seksis gyvent. Ir kol kas tiek, ką, galim toliau eksploatuoti. Gazo trosas irgi pusė velnio taip veikia. Galima gyvent, bet nežinau, gal ateity reiks pasikeisti. Tai kraustom čia po biškį, visokių reikaliukų, varščiukų, kas čia kur kas. Žiūrim, kas čia žodžiu mėtosi. Pamatysim dar šitus pamušalus nuėmčiai. Gal rasim tvarkingą sėdynės, tai manau, kad jų nenaudosim tada tikrai. Ir radau čia dar tokį vieną mygtuką. Gal jis kažką daro? O, vaikeli. Neonai. Nuo degimo pajungta tvarkingai, supranti. Negi išmesi tokį gerą daiktą. Dar kas man nepatinka, tai kad laikrodis neveikia. Bandysim čia atsardyti. Ir ai, dar beje čia reikia priveršti biškį spinelę, nes ne čia taip. Tai čia tą priveršim, tada pažiūrėsim gal koks saugiklis, arba gal čia nepajungta, nes čia turbūt buvo ardyta viskas priekis, čia va varžtų matau trūksta. Tai žodžiu sardysim, pažiūrėsim kas kur pajungta, nepajungta. Radija, gal turiu, gal neturiu. Pažiūrėsim, gal įmesim, gal neįmesim kažkokią. Pasižiūrėsim tiesiog viską kaip ten kas, čia bandysim surinkti irgi konsolę, nes buvo bagažiniai kažkas mačiau. Parduočio ką surinkti, neoną padaryti, kad šviestų į kojas tvarkingai keleivių. Na ir pažiūrėkim, ką čia gale turim gero. Stabilniko traukutį naujutėlį priekinį. Tik tai, kad lyg tai žiūrėjau jos geros, tai nežinau, iš kur jinai čia atsirado nupirktą naują, bet gerai. Dirželis naujas. Čia turbūt RAM komplektas. Naujas cilindriukas, naujas RAM komplektas. Lygtais, kad nestringa ten gale, bet nu, matysim, gal su laiku pradės kažkas strigt. Ar kažką tai, ar čia atliko nuo seniau, o čia juosta ant durų turi dėtis. Žodžiu,
metam dalykus lauk, susidėsim, paskui atsirinksim, ko reikia, ko nereikia. Žiūrim toliau, kilimėlis irgi metam lauk. Reiks išsisiurbti viską tvarkingai pasidaryti. Depozitas, gerai. Varščiukas. Red Bullio kabliukas. Rankinių trosas naujutėlis. Tai kad irgi žiūrėjau, kad kaip ir nestringa nieks ten, tai ir veikia, abu ratų stabdo, tai nežinau. Panašu, kad bent kol kas nieko ten nereiks keisti su tuo dalyku. Tada turim apvadėlį. O žiūrėk, čia šitas kuksai harmoškinas, o šitas audinis. Čia turbūt tas 5 bėgių senas. Spėju, kad šita kulisa irgi 5 bėgių. Tai žodžiu, šitų dalykų nereikia. Čia dar prieš tai jungiasi atbulinis bėgis sunkiai. Nes tas pasvirimas, nu čia yra link pirmo, čia yra link atbulinio. Tada eina atbulinis. Tai nedasistumdau, kiek reikia iki atbulinio. Tai žodžiu, aš pamodinau ten prie dėžės kojelę palenkiau. Ir viskas. O ką čia turim dar? Čia kas čia vairo traukiai bus kokia? Jep, vairo traukiai. Naujutėlį. Aš dabar galvoju tik tai, kodėl jisai buvo pirkęs čia, ar jisai gavo čia labai nebrangiai ar kaip, nes tų dalykų čia nereikia. Dar vieną priekinį stabilizatoriaus traukutį, kuriuos irgi nereikia. Ir dar vienas stabdžių rem komplektas, irgi kurio kaip ir kol kas nereikia, nu bet aišku, gal prižiūrėks. Žiūrim, ką turim po sėdynę. O, nieko. Tik tai saldainio popierėlis. Vynuoginis. Gili. Palauk, kad čia šudukas. Gerai, bandom galinį nuimti šitą apmušalą sėdynių. Man kažkaip įtarimas kyla, kad čia bus normalios sėdynės po tais apmušalais. O, apmušalus prakalsim. Facebooką įmesim, supranti, nebrangiai, sakysim. Sportiniai apmušalai, kiek kilovatų, nežinau kiek prideda, bet kažkiek tikrai prideda. Praktiškai tiek pat, kiek turbainėjus. Nu va, galinę turim padaurę sėdynę. Nu va, visai raštas čia fainas yra. Iš kur čia smėlis, blemba? Čia reiks siurbti kaip reikalas, bet jeigu tokios tvarkingos visos sėdynės, fainas raštukas toksai visai nekaimietiškas, nedėdu kokelnių. Ai, čia blemba biškai prarūkyta, nu, tikėkimės tokių daug nebus. Bet jo, visai galima čia su jum gyventi, ar? Nu ir ką, vairuotojo sėdynė, jinai mus atmušala, viskas čia ledas. Niekas atrodo nepratrinta, tik tai faktas, kad reikia gerai čia pasidarbuoti išvalant. Tai pasidarbuosim, bet panašu, kad salonas čia padorus labai bus. Čia tik tai gaila, kad čia kažkas pridaryta, nežinau, ar čia reikėjo tvarkyti, nežinau dėl ko, ar kas čia, bet kažkokia ale oda užkliuota, nu bet čia taip ir paliksim. Nu, lupę tikrai geriau nepadarysim. Gerai, keliaujam į kitą pusę. Nu, čia mes turime stalčiuką, kuris, aš įsivaizduoju, turėtų visai tvarkingai čia įsiprūdinti. Tada čia turim kažkokį kranštiniuką, galbūt stalčiuko. Sėdynės kažkoks tai uždangaliukas. Šitus dalykus reiks susidėti į vietas. Čia kažkoks šubertas. Variklio kompas, kurių mums turbūt nereiks. Kodėl čia du samarėzai įvaryti. O, dar vienas reguliatorius, gerai. Tai dabar trūksta iki pečiuko pilnos laimės šito bubuko. Škunkutis, varščiukai. Veiperis. Žažigalka. Robotalina. O, radom dar vieną dalyką. Pedalas. O, po vairų plasmasį. Viskas gerai. Akumo tvirtinimas. Gerai. Viskas palikta. O čia tai profesionaliai primodintas automobilis. Viską gali atkurti atgal. Ženkliokas Toyotas. O jeigu apverti, būna Otatoj. Jeigu kas nežinojot. Lemba, kiek čia tų kažkokių kniedžių. Nežinau, kas čia su jom padaryta. Krūva. O gale turime kalamą atsuktuvą, labai geras daiktas. Fantus buteliukas, kitaip dar vadinamas depozitu. O, vairo įvostą galėsim airbagą įsidėti, jeigu nenutrūkus. Ir, o, dar kažkokia detalė.
čia panašu į stabilizatoriaus įvorę, tik tai kažkodėl jinai yra viena. Mano tai ten mačiau pamodintus, pakešti kažkokie diržai ten kažkas, kad juos užspaustų, tai veikia tas dalykas, bet nu ne taip kaip priklauso. O, zateškis. Geriausias radinys yra zateškis, juos visada pasinaudoja. Kas čia gero dar, kažkokie tai supranti saldainiai buvę, samariezas. Oi, geras daiktas yra samariezas. O, dar vien samariezas. Guminukas, jis kažkoks biškį ištysęs. Šį kartą gal nevalgysim. Na ir ką, viskas? Koj neturim dar vieną. Kaip tik vienos trūko man. Toliau seks, manau, abluškės nuėmimas ir sutvarkymas spinelis, kad darytų turis iš lauko, jeigu pavyks. Ir toliau jau jis gal prie centrinės konsolės. Arba dar reiks prasisirpti čia viską gal visų pirma. Nu jo, nes ant tų sėdinių nesinori sėst, kai ten smėlis pajūrio. Prasisirbėjom viską, nu čia yra dar ką padirbėt biškį reiks, šlapiai buvo valytas priekinės sėdinės galinės, ten kaip ir okėjo, o priekinės tokios biškį, nežinau, padreikę buvo. Ten vairuotojo dar po kojom buvo, nežinau, ar tepalo, ar ko ten išbėgė, bet nu, ten tai ten, o sėdinės reiks pavalyt šlapiai biškį. O dabar tai čia kapstumės biškį aplink magą, tai aš čia to didelio ekrano nedėsiu magų tikrai, įdėsiu geriau stalčiuką ir į stalčiuką galėsim kirybių kokių nors įsidėti baisiausių, o čia viršų įsidėsim magelį, tai tiesiog laidus atsitraukim į viršų, uždėsim dabar dangtelį laikinai, o dabar čia šiaip viską išsidraskim pasižiūrėti, kaip čia kas yra, kur kas neprisukta ir panašiai. Čia ką irgi panašu, kad į durelę šitas ėjo. O čia laidą žiūriu, labai paprastai pravarstas. Patyrinėjom durelės dėl tos rankinėlės išorinės, kad neveikia. Tai radom tiesiog išsikabinusią traukutę ir fiksatoriaus nebuvo, tas fiksatorius buvo tiesiog nukritęs žemyn. Tai žodžiu sudėjom ir dabar kaip ir veikia. Nežinau, gali būti, kad ten dar trūksta kažkokio fiksatoriaus papildomo, bet neradau aš čia jo. Tai tiesiog reik tikėtis, kad čia viskas kur reikia. O čia buvo tas ta rimta aparatūra su mediniais šitais reikalais, čia biškį drėgmės pribėgė kažkaip tai turbūt lietutis. Tai žodžiu, nežinau, dabar tai aš neturiu čia ką įdėti kokių kolonkių. Tai taip įtariu, kad mes čia kažkaip užkyšim dabar. Gal tiesiog kažką, nežinau kažką, tai kad tiesiog dėl garso izoliacijos. Nu ką, liko 10 dienų ir baigėsi puntuko technikinė. Čia, nu, nežinau, ar šitas faktas čia labai aktualus šiam reikalui, bet smė, kad išpjausim dabar iš puntuko vieną rezonatorių, nes jį įsimesiu į savo Toyota, tą kasdieninę Corolla, kad važiuotų padariau, ne taip blerptų. O paskui, tai kas toks twistas čia bus, supranti, kol kas paslapti dar paliekam, bet iš puntuko setupas keliausi kitą aparatą. Pamatysit, ten aparatas rimtas. Iš puntuko išoperavom ir į Toyota įklijavom. Žiūrėsim dabar, kaip dirba. Tikėkimės santūriai, tvarkingai, šiek tiek supranti su savo balsu. Ką žiūrim, ką turim. Dabar padoriau biškį. Žiūrinėjom čia tvarkomis toliau, tai jau tokia ir žadom čia tokį gūšiuką laidų, žodžiu, nu mes tą prie rankinių ten kažkuriuo metu dar važiavau, pasitrumpinau į kėbulą ten, kažkoks pradėjau gest ten. Ir čia jie tarpusavį buvo sujungti, nu cekiau kur jie čia eina, jie eina į variklio skyrių ir eina link map sensoriaus. Tai čia panašu, kad mapo signalas į kompą bus, žodžiu, interuptintas. Tai kas čia gaunasi, jeigu atjungiam tuos laidukus, tai tada kompas galvoja, kad reikia labai pariebinti mišinį. Palauk ar peliesint. Na žodžiu, neatsimenu kuris variantas, bet finale gaunasi popkornas. Aš kaip net pats nebuvau susimastęs, kad taip paprastai galima padaryti, bet nu va, rezultatas yra. Čia dabar jeigu ką biškį benzas pas mane ne pats tyriausias, tai gali dūmuko išmest, bet vat rezultatą, tai manau puikiai suprasit, kas čia gaunasi. Gal reiks ir išsisaugot man šitą moduką. Čia
jau čia kas užsidegė. Taigi suradau, ką šitas mygtukas turėjo daryt. Jisai eina, žodžiu, laidukas į čia, eina į tą neoną, nu šiaip taip aš ir spėjau, gal net ir buvau sakęs jau, bet čia nutraukti laidukai. Tik tai, kad aš matau, kad čia juos galima prilituoti, pabandysim prilituoti ir galbūt atgaivinsim šitą nerealų neoną. Dar užmesim originalų vairiuką, štai kad technikinę reiks varyti, žodžiu, turi pagalbį būt. O paskui greičiausiai persimėsim vėl atgal, na, tai dabar, žodžiu, dedamės visas čia tas vairo juostas. Dar labai svarbu yra prieš dedant vairo juostą įsitikinti, kad jinai stovi gerai atsisukus. Jinai gali apsisukti tik tai kelis kartus ir turi būti būtent tokioje vietoje, kokioje reikia, kai vairas stovi. Tarkim, dabar vairas stovi tiesiai, tai jinai reiškia turi stovėti tiesiai. Ir čia dabar yra dar parodyta, kad skaičiuojasi apsisukimai ties šitą vietą, va, rodiklėlį yra. Tai reiškia, aš čia dabar jau vidurį suradęs. Bet esmė, kad jeigu mes sukam į vieną pusę, žiūrim vienas ratas, antras ratas, bandom toliau sukt ir jau neišeina daugiau ratų padaryti, jaučiasi pasipriešinimas. Jeigu stipriau suktumėm, nutrauktumėm vairo juostą, reiktų kitą pirkti. Tai žodžiu, jaučiasi pasipriešinimas, reiškia du ratai, grįžtam atgal, vienas, du, bandom į kitą pusę susukt, vienas, du, bandom toliau važiuoti ir... Sustoja ties pusė beveik ratų, nu esmė tame, kad nėra tų ratų. Tai vėl grįžtam vienas, du, reiškia mes esam per patį vidurį. Skirtingai būna vienų mašinų keturis susisukimus, prasme į vieną pusę padaro, kitų penkis, ten ir panašiai, nu žodžiu, esmė, kad reikia rasti vidurį. Tai va, tai radom vidurį, du susisukimai į vieną ir į kitą pusę gaunasi. Dabar dedam viską į vietą. Prisukt varščiukais ir galima bus dėti originalų vairiuką. Dar radau, kad čia biškiai sulūžė yra pečiukų valdymas. Tiksliau, žodžiu, koks yra tokas ten, nežinau ar matosi, bet esmė, kad jisai nulūžęs. Ir čia jisai prašoka. Esmė, kad čia tas nereguliuoja taip, kaip turi iki galo. Tai truputį į kažkurią pusę po biškį. Tai tų padėčių, kur pūst, nelabai nenustatyti. Šiaip gal kas turit, koks mėtosi tojotinis, čia jaučiu belė kokios tojotos, ten apie 2000 metus turėtų tikt. Ta viena rankinėlė pasikeisti būtų visai gerai. Na, bet žodžiu, dabar esmė, kad nejudinsim, paliksiu taip, kad pūstų visur po biškį ir manau išgyvensim. Tai va, tojotukį pavirto į paprastą kasdienę mašiną. O, tu tik pažiūrėk, kokie neonai. Eik tu sau. Taigi čia pasirodo sliperis. Tai va, susirinkom čia visą tą konsolę, įsidėjom daiktą dėžę, čia taip viskas apačio irgi surinkta, vairiukas yra, trūksta tik tai tos ten tos masės kampe. Tai nežinau, gal reiks paklausti dar savininko buvusio, gal netyčia ras kur nors. Ir čia išsivedėjom supranti šitą popkorną, mapo atjungimą nuo kompo, tai čia dabar sujungim, kad visą laik veiktų. Nusipirksim ir klemonos naują knopkę, nes čia buvo tas sugedus. Ir pabandysim, žodžiu, pajungti. Galėsim popkorninti su 1.3 Toyota 63 kW. Galbūt. Taip pat čia, žodžiu, biškį reikėjau pasitvarkyti, čia irgi biškį išlūžę, bet aš žinau, veikia viskas čia normaliai. Tai žodžiu, jo, šiaip tai viskas. Labai neblogai čia gavosi. Dabar mes įdėsim dar originalią filtradėžę. Šiaip, nu žodžiu, aišku, ten tas filtro garsas, visai gal ir nieko, bet nežinau, kam to reikia. Tuo labiau, kad čia 1.3 ir jau geriau nei tegu mažiau kuro valgo, negu kad daro. Tai savo jums šaltą orą. Tvarkingai bus pajungta, filtruos orą kaip priklauso ir žodžiu, neišradinėsime šį dviračių. Ir žymiai labiau reiškia, tai šaltas oras, negu kad čia filtras. Ir žvakės pasikeisim ir taip pat užsipilsim normalaus kuro, nes ten tokio turėjau seno šūdino kuro, tai supylęs aš čia jį drūžiau ir už tai net žvakių nekeičiau. Tai va, tai išsukom visą žvakės. Ir čia kaip galima buvo tikėtis jau senai keistus. Yra, nu žodžiu, labai daug susitėvėję, bet buvo sudėtos tokios, kokius reikia, nu, mes mėtame, kad naujos irgi tokios pačios. Mus ledas. Duosim biškį Erikui pravalyti sėdynės, nes čia tokios jos prisigėrė visokių purvų, žodžiu, per gyvenimą.
visokio velnio. Tai žodžiu, šlapių cheminių valymų biškį pravalyti. Kad nebūtų tokios superstos, nebūtų baisu atsisėsti. Turi Erikas įrangą visą, tai žodžiu, biškį seima tokiais dalykėliais. Tai manau, čia jos turėtų fainai atsigauti. Jeigu gal pastovė čia taip atidarytum durim. Nu ir kaip čia gavosi? Kurį laiką. Gavosi. Supranti, spalvus visai kitos atsigavo. Nebaisu atsisėsti gal net bus. Nu, žinai kaip sakyti. O tai kokia čia procedūra buvo atlikta? Su chemikalais supurkšta, tada su, kaip sakyti, suktuku, su šepetuku, su pakeltas purvas, kaip gal taip sakyti. Man paskui su šlapius rūlius. Tiek, kad, nu, čia, žinai, tos sėdinės tokios, nu, kaip sakyt, tai čia šita, ne pirmos jaunystės, tai biškiva tik praeini, žinai, tai tas toksai kažkiek, nu, gali pasišiaužinį labiau. Tai jos daugiau... ir buvo sišiaužę čia tu paskui. Ne, nu, tai jau, bet tik sakau, kad, nu, žinai, labai ašri ir negali, nes paskui čia visai bus blogai. Bet, aišku, jeigu taip profilaktiškai, tai tai koks kartas nepamaišytų, taip, ko mėnesio bėgį. Nu, bet tai žodžiu, ne, šiaip tai dar kartelį ir būtų tada tikrai gerai.